по-морскому, по-морскому. Ты проверил, да? Yep. Dešim, penkiolika. Tai penkiolika? Melagė. Iš karto. Šiauliai, Plungė, Klaipėda, Kaunas, Vilnius, Marijampolė, Alytus, Ukmergė, Ventspilis. Šalčininkai. Kiek laiko liko? 5. Gerai. Tai nepavyko, ar ne? Ne. Tai gerai. Gerai. Sakau, kad nelaimė. Na. 5. Gerai. Ar bus daugiau? Ar tu galėtum šešias išvertinti? Jo. 7. 8. Melagė. Nu, bandom. Audi, Renault, Bugatti, Mercedes, Fordas. Da. Viskas baigėsi. Citroenas. Dar dvieją. Ah! Volkswagenas? BMW? Žinau daugiau. Žinau, bet kai reikia, yra. Kai nieko nereikia daryti ir kažkai kapsi sąskaitą, visai neblogai. Aš galvoju, kad laikas greičiau. Man pakankamai lėtai. Gerai, pradėkim nuo mažesnių skaičių. 3. 5. 6. 7. Melagė. Suknelė, šortai, šlepetės, basutės, marškinėliai, bikini, skrybėlė, kepurė. Viskas, man atrodo, ne? 7. 7. Tai visas, jie 7 pasakė. Net laiko. Tai lengvesnį klausimą. Jau pusę turiu čia. Jau turiu. Aštuonis. Devynis. Nu, melagė. Nu, pažiūrim dar. Kėdė, stalas, gėlė, vazonas su gėlėm, televizorius, aštuonis ar nesakėjai? Bet baldus tu vardink. O ne gėlės. Gerai, sofa. Tai yra dekoro detalė. Sofa, rašomasis staliukas. Kiek jau yra? Nu, 6. Nes jau gėlę atmetam, tai... Tada... Gėlės. Pagalvę, antklodė. Viskas? Čia valgiai. Ai, jau. Dar vieną, ne? Laikas. Ah. Sakė, gėlė su vazonu, tai čia gerai pamatoja. Tai kokį rezultatą turim bendras? 3-1. Ta pačia bendras taškų. 3-1, 4. Kaip ir 1 vartus, 4-1. Blogai gynėsi Algytė, geriau aikštį sekasi. Žiauriai. Vienuolika. Gali tikrai? Galėčiau pabandyti. Nu, bandom. Mikoliūnas, Baravykas, Šimkus, Vorobjovas, Verbickas, Golubickas, Černychas, Novikovas, Šetkus, Petravičius. Vaitkūnas. Šiaškus, man pats rytinė. Visai, gerai. Bet aplamai yra rytinė. Taip, taip, kaip. Bet šiaip nespėjo pagal laiką.
buvo toks ant ribos. Kambekas? Kaip čia galim pasakyti? Net nežinau, matai, kai reikia atsakinėti ir to laiko netiek daug. Žinai, bet... Tartuokim ne nuo daug. 3. 5. 6. 7. Reikia pasėti. Nu gerai, 8. Nu gerai, melagė. Gintro universitetas, Kauno Žalgiris, MRU Žalgiris, Banga, Gargžų Banga, FK Utenis, jau 5, ar ne? O po to... SG gimnazija, apkašio šutė ir čia dar vieną ar ne vieną trūksta. Laikas. Ir SG nebėra. Yra gintrapa. Ir širdimi yra. Man tikrai pažaidžiau ten. Aiškus lyderis. Lyderė. Kaip pavyko? Tiesiog matau, kad Algytė labai jaudinusi, tai jai pakišo koją jau dalys. Ranka. Ir gėlės vazonuose vietai baldų. Gerai, pasveikinam nugalėtojas. Palauk ranką nusivalyti. Ačiū.